Rugsėjo pradžioje, rugsėjo 11 dieną startavo respublikinis vienos dainos konkursas Daina apie realią Lietuvą. Tas konkursas ir yra būtent tų žmonių, kurie nesutinka su esama padėtimi savo dainomis. Kiekviename ture yra renkamas vienas lyderis, kuris patenka, tarkim, į tokį simbolinį albumą Daina apie realią Lietuvą. Konkursas savyje jungia ir tokius dalykus kaip gyvos muzikos puoselėjimą, nepopuliarios muzikos propaganda. Nepopuliarios tai turime omeny ne pop muzikos. Tai yra ir chorai, ir folkloras, ir dainuojamoji poezija, ir alternatyvi muzika, ir metalas, ir nu metalas, ir rokas, ir elektronika, ir kas bebūtų, kas netelpa į tuos įprastus populiarios muzikos rėmus. Daina šiam konkursui turi būti pateikiama ir pagrindinis kriterijus, pagal kurį mes vertiname ir priimame šį kūrinį konkursą, tai yra ar tai problemos pateikimas, ar tai kažkokių kelių parodimas, kaip ją galima išspręsti, ar galų galia šiaip daina apie tą realybę, kokia yra Lietuvoje. Kiekviena grupė atlieka konkursinį kūrinį, kuris gali būti atliekamas eilės tvarka 2, 3 ar 4 ar net 5 numerių. Grupė turi parodyti net neilgesnė negu 30 minučių programą, kurios metu nuskamba ir tas konkursinis kūrinys. Beje, konkursas yra nemokamas, todėl labai kviečiu tuos verslininkus, kurie tiki atlikėjais, tiki gyvą muziką, galbūt prisidėti. Kaip reikia užsiregistruoti konkurse, galima gauti informaciją įlindus į pasisvečiavus puslapyje elektroninėje svetainėje reali.lt, kuri duoda nuorodą į atomas.lt, o ten jau rasite ir nuostatus, kuriuose labai konkrečiai viskas apibūdinta yra, ir rasite anketą, kurią užpildę galite atsiųsti. Neužmirškite anketoje prirašyti, kur jūs norėtumėt, kuriame mieste dalyvauti. Taip pat kiekviename mieste mes ieškome tų žmonių, kurie būtų mūsų atstovai tame mieste arba galėtų dalyvauti pačiam organizavimo procese, padėti ieškoti galbūt rėmėjų, galbūt būtų savanoriais. Panevėžy laimėtojas buvo grupė Soul Kitchen, tai yra hip-hopo kolektyvas, kuris prisistato save kaip Klaipėdos, Vilniaus ir Panevėžio kolektyvų, nors jame labiausiai visus nustebino repuojanti mergina, kuri puikiai susitvarkė su savo role. Taip pat grojo kūrinius softroko grupė Moneta, po to MC Sweet, hiphoperis, įdomus toksai vaikinukas vienas, ir lyg ir viskas. Tiesa, dar viena grupė atvyko į konkursą, kuri pavėlavo, bet jinai sakė, tikrai sudalyvaus kitame mieste. Kitas turas bus greičiausiai arba Marijampolėje, arba Klaipėdoje. Todėl laukite žinių, stebėkite, laidoje tikriausiai matysite konkursantų vaizdo įrašus. Tie, kurie aktyviai komentuos atlikėjus, rašys laiškus televizijos laidai, mes tuos aktyvistus skatinsime. Ir kas, jeigu ne mes, muzikos pagalba pradėsime keisti šiek tiek parūdyjusią, šiek tiek papūvusią Lietuvos visuomenę. Ką, pradėkim. Come on. Kas pasakys man, kur veda tas visas skubėjimas, už kad nieko nespėjo, o kartais sustingstu. Eilinį kartą atsitrenkiu į akmeninius praeinius ir tik įdėkui danatį gimsta šios eilės. Manęs nereikia suprasti kaip algebros vadovėlio, ir aš nebūsiu šikštuoliu, kuris tau visko gailėjo. Ir man jau reikia skeliauti, skubėtų aš dar pabūsiu. Tavo nuoširdus draugas, toks kaip būna tikrus, tu nori stūti į užsienį, nusikartų šlamačių. Su laima kartu, bet ką aš tam panašiau. Kelis kartus teko viešėti anglų gamyklose, man nepatiko gyventi lietuvių stovyklose. Anglų provincijų, kur nors kokis Lyno ir Londono linksniuoja mūsų vardus. Miestelėje prie Jarmuto man sekės prašiau, negu mano tautiečiams galbūt per daug pašiau. O ko reikėjo tikėtis, tik man patiko be galo tas britiškas akcentas. Bet tai ne argumentas, klimatas tragiškai drėgnas, patgi nori visi
namo. O tu man parinė 8 valandą. Ir tu atsirinkti visam, kas tau buvo draugai, kas dar priešai pažįsti. Bet krūtinis atsirinkti negali, nes į kraują tavo šansas vienas suklysti. Šansas sugrįžti. Kažkas už Atlanto prie kito kranto, kiti prie šiaurės jūros ir į vietinės kultūros. Pavargę vargti Lietuvoje, kaip ir jie patys gero gyvenimo savo šaly neradę. Aš pats emigrantas, visą tai gerai žinau. Ne vieną šalį išvažiavęs namo sugrįžau. Žinau tą skonį beansų ir fucking fish and chips. Lietuviai laužo liežuvį prašydami please. Žmonės keliauja ir ieško savo ramybės. Kai kalba pinigai, pamiršta dvasinius dalykus. Ir mano brolis lietuvis nuo Baltijos krantų mane išduoda, nes pavydžiai overtime kruvinu. Aš gimiau, kad gyventi tikrai ne tam, kad taupyti ilgai nelaukia sugrįžau Sun City. Seniai pažįstamas kvapas ir duona saldesnė. Aš taip ilgai keliavau, vien tik tai tam, kad suprasti. Aš nežinau, ar susitiksim dar kada. Jei ne šitam gyvenime, tai gal kitame. Žinau, tau sekasi gerai ir tu nusprendai negrįžti. Pamenu, kaip man ironiškai sakai sugrįši. Per paskutinę miesto šventę sutikau tavo mamą. Prašė perduot linkėjimus, klausė, kaip sūnus gyvena. Atsakiau neblogai, džiaugiasi gyvena. Turi dar 8 svarus valandą. Ir turi atsirinkti visą, kas tau buvo draugai, kas dar priešai pažįsti. Come on! Bet gimtinės atsirinkti negali, nes į kraują tavo šansas vienas suklysti. Ir turi atsirinkti visą, kas tau buvo draugai, kas dar priešai pažįsti. Come on! Bet gimtinės atsirinkti negali, nes į kraują tavo šansas vienas